Kantrybės taurė. Taip, kantrybės taurė. Nuskambėjo šaukinukas ir jau bandome mes kažkam paskambinti, kol kas nesakysiu kam. Galbūt, jeigu nepavyks iš pirmo ar antro karto, tada galbūt išduosiu paslaptį. Turime signalą. Įmonė Marema. Labą dieną. Labą dieną. Sakykite, ar jūs su odos ir kailių drabužiais užsiimate? Taip. Ar galėčiau kalbėti apie individualius užsakymus? Taip. Mes kaip ir ruošiamės iš tikrųjų statyti tokį filmą apie vikingų, barbarų ir indėnų tokį, na, kaip ir sakyt, karą. Ir ar būtų galima kažką užsakyti tokio, kad, na, būtų pagal to meto stilių kažkas ten, ar pagal nuotraukas kažką atkurti, ar kaip? Palaukit, gal duosiu gamybos vadovę. Duokit. Tuoj man duosi iš gamybės vadovės. Klausom. Labą dieną. Labą dieną. Aš čia su jūsų kolegė prieš tai kalbėjau, kad mes iš tikrųjų ruošiame statyti filmą apie vikingų, barbarų ir indėnų karus ir būtų įdomu, ar jūs galit kažką tai atkurti, sakykime, iš kailių, iš odos pagal tų metų stilių. Dabar sakykit, nu, čia aišku viskas turbūt būtų tiksliau kalbama ir šiaip galimybės, kad pasiūti, tai be abejo, kad galim. Bet kalbam konkrečiau, kada reikėtų ir laiko terminai mums svarbu. Nu, laiko terminai, aš manau, kad ten pasiderintumėm. Pas mus mes ruošiamės tik tai kitų metų pabaigoje tą filmą demonstruoti. Iš tikrųjų, mes kaip ir, nu, tam visam filmavimui, sakykim, užtruksim gal apie mėnesį du, tai mum tuos drabužius mes iš anksto jau rūpinamės, nes tai turbūt darysim vasarai, mum reikės. Aišku. Tai jau, mūsų galimybės, skrykim taip, kad techniškai apdoroti ir pagaminti, tai manau, kad tikrai būtų realės. Nu, aišku, ko ten reikia, bet aš sakyčiau, kad įgyvendintume tikrai turbūt viską. Tai ten, sakykim, pagal tas nuotraukas kažką tai ten galima atkurti, ar ne, ir o ten kažkaip kažkokį dizainerį turit, kad padaryt truputėlį šiuolaikiškai ten, kad atrodytų tie drabužiai. Ai, tai jums kažko tai reikia tokį miksuoti, ne kažką tai nebūtent tą laikmetį, bet kažką dar... Minėt kažką šiuolaikiškai. Taip, kažką tokio, gal kažkokių blizgučių, kažkokių įpint ar kažką, kad, nu, taip. Aš manyčiau, kad vis tiek turbūt reikėtų susitikti, ne, nu, kaip sakant, aptarti ir aš manau, kad mes tikrai sugebėsim jau ir pasiūlyti ir... O ten kaip visas tas procesas vyks, ar mes turėsim ateiti ten, sakykim, visi aktoriai išsimatuotos drabužius, ar jūs jau pagal tuos, sakykim, pasakytumėm dydžius ir jūs viską padarytumėt? Dabar koks maždaug kiekis būtų, ar ten ne vienam turbūt keliem? Ne, keliem ten, jo. Bet mato, ten bus ir vikingai, ir barbarai, ir indėnai. Tai ten reikėtų kažką su oda, tarkim, indėnam aš taip įsivaizduoju, ten barbaram vėlgi kažkas su kailiais, vikingam galbūt aš neįsivaizduoju kažkokias kailinės kepurės su kokiais ragais ten pritaisytas. Aišku. Nu, aš manyčiau, kad ten tos rūbus pačius, tai vis tiek turbūt ne vienam galbūt kartu gal jas naudosit. Kažkiek stengiamės siūlyti galbūt, kad būtų tokie neutralus, kad ten tą kilogramą, jeigu moteriškė numes, kad vienio nebekabėtų, vis tiek kažkiek tai kažkas susiveržys, kažkas susiriš. Nu, manyčiau, kad pagrindė gal standartiniai dydžiai. Jeigu šiaip kažkokia tai gaminuka reikėtų, kad tiksliai pališmatavimus ir būtų kaip nulieta, tai aišku, reikia pačią figūrą jau matyti. Tai ten tiesiog pas jumis ateitumėm, ten koks 30 žmonių ir išsimatuotumėt viską, ar ne? Aš sakyčiau, pirmoji eilė reikėtų taip nutarti tuos modeliukus, susitikus maždaug, ką jūs norit ir tada aptarti jau tiksliai. Matot, mes kaip ir filmą ruošiamės truputėlį daryti tokiai suaugusiai auditorijai, ar tie drabužiai galėtų tokie seksualiai truputėlį atrodyti, ten kažką tai patartų dizaineris, kad indėnai ten, sakykime, su odinėm aptemtom kelniam kažkokiom ir ten būtent tie indėniški kažkokie ar plunksnos ar kažkas ten tokie atrodytų. Ai, tokie jau šitą... Taip, jau suaugusiai kategorijai tokie N18 tokie. Na, pas mus nelabai populiarūs tie filmai, bet mes į užsienio rinką norim jį tokį prastum, taip sakant. Ten, sakykime, ir kad... Aš manyčiau, kad šiaip viskas suderinama yra. Aišku, jeigu mums yra tas toks jau karštas sezonas, tai
tai mes jau kapitaliai esame panirę į savo tos darbus su klientais. Tai aš va dėl to ir ieškau iš anksto, kad mes vis tiek vasarą ruošiamės filmuoti, tai tas scenarijus dar truputėlį derinamas ir sakau, va iš anksto reikia pradėti ieškotis, kad paskui nebūtų taip, kad paskutinę dieną jau čia tikrai niekas nepadarys tokių dalykų. Mhm, tai aišku. Jo, mums tas vasarą, kaip sakant, yra dabar šitoks laisvės laikotarpis, ruošiamės, aišku, kitam sezonui ir manyčiau, kad būtų galima įterpti. Visumoje vis tiek, aišku, tas pats modeliuks numaža, ką, gal ten būtų kažkokias tai detalės, galbūt ten, nu, nežinau, bet šiaip tai įsivaizduoju, kas turėtų būti. Nu, ten tos detalės, sakykim, ten tarkim, kaip moteris, jeigu ten vikingė turėtų kaip ir tas kailio liemenukas toksai būt, bet jis galbūt iškirptas kažkaip, kad krūtinė matytųsi, pavyzdžiui, ar dar kažkas tokio. Ai, nu jo, gal dalis rūbų turėtų būti gal tokie, nu, kaip sakant, aptimti įviršti jo, jo. Figūras. O gal pas jūs vietoj salone kažko, tai būtų galima įsigyti iš tokių pikantiškų tokių su kailiais kažko? Nu, mato, čia toks jau daugiau toks modelinis variantas, tokia jau mes, ką dabar, aptarnaujam klientus ir ruošiam taip plačiai rinkti tos rūbelius, tai toks standartinis jau gaminukus siūnam. Nu, šia pažiūrėjau... Nu, po to sesiją turėjom, tai ten tokie slemenėlės, tai bet jie tokie, nu, kaip sakant. Nu jo, nes aš žiūrėjau internete, kad jūs va, tos individualius tokius užsakymus daro, tai va, ir skambinu jum, ir tuo labiau jūs Šiauliuose čia, ar ne, jūs esate? Jo. Nes aš sakau, kad... Nu, nesispecializuojam tokią, ta, kaip sakant, pakraipą, bet būtų gal tokie, nu, sakykim, rūbai kinui, bet aš manau, kad nu, tai rūbas, nu, yra gyvendinama, aišku. Nu jo, tai vis dėlto vis tiek, ar kinas, ar ten porno, kaip sakant, ten jau vis tiek jau nėra skirtumo ten iš tikrųjų, ar ne, ten vis tiek galima pagal jau tuos, nu, kažką tai... Ta prasme, kad, nu, neplačiai rinka jau nepardavimui, čia tokie individualūs užsakymai, sakykim, tokie. Taip. O sakykit, kaip ten dabar dėl kainų, ten kokios tos kainos ten tų kailių, ar kaip jūs skaičiuojat pagal tai, kiek ten tas viskas darosi? Kaip, imam, konkretų modelių, ką sakykim, taip. Nežinau, tas įliškums, aš taip dabar taip grubiai įsivaizduočiu taip, kad mes aptariam pačią apimtį, sakykim, 30 žmonių, jeigu konkrečiai šnekama, ne, 30 žmonių, 30 kostimų. Ir sakykim, 10 kostimų vienokių ir ten 10 kitokių, kaip ten išsiskirstytų. Ir maždaug aptariam, kaip minėjot, ar ten, sakykim, liemenukai ir kelnes, ar ten kažkokie tai apsiaustai ir, nes kai kailis soda, tai aišku, yra produkcija tokia brangesnė. Taip. Tai vat ir labai skiriasi, ar mes tą liemenėlę siūsim, ar tą kokį apsiaustą, tai vat tą kainą ir skaičiuojas. O ten iš... Sakyčiau, įvertinam kostimą, įvertiname sodą, darbą įvertinam. Ir va tą kainą paskaičiuojam, bet mums reikia pirmo aptarti modelį. O kaip jūs galvojate ten, pavyzdžiui, ar tiktų, jeigu barbariam, kad jeigu tie būtų, kaip, na, triusikėliai tie suvirvytė, ten vadinami tie, kaip jie ragatkės, ar ne, ten tos iš kailio, ar gerai būtų, ar ten neprakaituos merginom? Galbūt kažką tai įsiūt reikėtų į vidų? Nu jo, čia tai iš tos funkcinės pusės pasižiūrėt, kad jo, kad būtų ir patogų, ir... Nu jo. Nu jo, čia, kad jau reikia... Bet jūs vienu žodžiu, esat tikrai specialistai tame dalyke, jūs tikrai, aš manau, kad galėsit padėti, ar ne? Nu, mes esam specialistai, jo, bet kaip sakant, jau imant kiekvieną tą kostimą su technologais, va, aptariam, nu, galbūt kažkurių detalių, sakykim, ten mes turim daugiau ten tas kailinės mašinas, odai siūt kailiui, brangia kailiam, bet galbūt kažkurių, tai, nu, bet mes jau kažką alternatyvą siūlom, kažkokią detalę. Vienaip ar kitaip apdirbti, nu, įmanom, kad ir praktinės pusės žmogus, kaip sakant, dėvėtų ir naudotų. Ir matot, dar toks dalykas, kad pas mus investitoriai yra iš vokiečių kompanija ir aš galvoju, nu, tokį lietuviškai iškart variantą, žinot, jeigu čia mes didelį užsakymą darysim, gal man kažką nemokamai, kokias odinės kelnes pasiūtumėt, ar dar kažką, tai gal mano žmonai kailinukus kokius. Na, kad tai praplaut pinigėlį truputėlį, žinot. Nu, žinot, čia tokių dalykų, kaip sakant, nu... Nu, jūs truputėlį ten kainą užkeltumėt jiem, o man tai padarytumėt prie to vieną tokį lyčną, taip tarp mūsų tokį. Ne, žinot, tokių variantų, kaip sakant, negali būti ir kalbos negali būti. Aš taip jau galvojau kažką... Tai viskas konkrečiai, tai yra tie visi modeliai, viskas aptariamas vykloj, o šiaip ką variantą minėjo, tai mes tokiais žaidimais nežaidžiam. Supratau. Jūs gal galite užsirašyti ar mano telefono numerį, aš kažkaip ar susisiekti su jumis, kad ateičiau į vietą ir pasitarit? Taip, galiu rašyti. Rašykit. Taip. Čia radijo stotis RS2. Taip, tai yra radijo stotis RS2 ir aš kalbu su jumis Diana ir mano kolega, ką tik kalbėjo, Gidijos, laba diena. Laba diena. Laba diena, dar kartelį, sakykite, ko vardu esate?
Jovita. Jovita, sakykit, ar dažnai skambina tokiais vat, įdomiais užsakymais jums? Bet man iš kart, kaip sakant, darbinis azartas, sakykim, taip ir noras toks sukilęs, koks įdomus užsakymas, netradicinis, tai dabar būsiu priversti, kad važiūrėt ir kažką įdomaus pasisiūti. Nenusivylėte, kad tai netikras užsakymas. Nu, ką daryti, nes vasarą vis tiek ruošimės kitam sezonui ir ta prasme, mūsų darbai nuo to nenukenčia, tai ką daryti, vis tiek lauksim, gal kažką pasisiūsim. Galbūt kažkas išgirs, vat, kad jūs darote tokius dalykus, bus klausydami mūsų radio stoties ir galbūt kažkas pasikreips bent vieną ar kokį kitą rubelį tokį pasisiūti. Nu, aišku. Smagu, laukia kiekvieno kliento. O sakykite, ar jau nebuvo taip kantrybė, taip truputėlį jau sekti pradėjusi, kad čia tie klausimai tokie visokie kvaili, sakykim, kartais? Nu, nepasakyčiau, kad turbūt kažin ar buvo tokių kvailų klausimų, bet, sakyčiau, kažkaip tai man labai keistai, kad, nu, tokia smulkinos įsirengimas yra ne telefonu, konkrečiai klientą matai ir jau kažkaip tas pokalbis kitaip, mes telefonu liktai tokių smulkmenų negvildenam. Nu, bet tai... Tai truputį įtarimas kilo jums. Kažkas tai, bet kad toks įtarimas, kad skambintumės iš radijos atės, tai tikrai nebuvo. Aišku, Jovita, iš tikrųjų mes skambinam čia neveltui, yra mūsų žaidimas kantrybės taurė ir mes bandome ją pripildyti, pas jūs jį neprisipildė, jūs atsakinėjot labai mandagiai ir gražiai mūsų visus klausimus ir mes švesdami savo 4 metukų gimtadienį, kuris bus gruodžio mėnesį, dovanojame žmonėms, kurie yra kantrus prizus. Tai yra pakvietimas į Lyvų vandens pramogų parką papramogauti ten 2 valandas. Labai malonu dalinti tuos prizus. Labai smagu girdėti. Kągi, Jovita, nepadėkit telefono ragelio, tuoj papasakosim, kaip jūs šį prizą galėsit atsiimti ir gero jums darbo ir daug gražių gaminių. Dėkui ir klientų, dėkui labai. Iki. Iki.